YouTube turi virš 130 tūkstančių prenumeratorių. Kaip tau visą tai pavyko? Kūriau gal kokius 3 metus, ten apie 100 videokų ir niekas nežiūrėjo, žinai. Rėkė, Antanas Dūgas, čiup, Sakiau savo, aš tai padarysiu, nesvarbu kas. Vienas videokas išėjo viral. Ir aš toksai, wow. Ar nemanai, kad tu išsiskyri su mergina dėl to, kad tapai didelė žvaigždė ir esi geidžiamas merginų? Po skyrybų sakiau savo, žinai, okei, vat nuo šiol, man vienintelis dalykas, kas rūpi, tai yra pinigai. Tapau visiškas darboholikas. Atrodė, aš turiu pinigų. Aš buvau pasiruošęs, kad aš galiu gyventi apie pusę metų, žinai, o prataškau per 2 mėnesius viską, žinai. Ką darėjai toliau? Sėdžiu su 10 eurų, man visas šitas šūdas, kurį aš rijau, tai aišku į maistą suėjo. Keulė, begemotas. Patikrino ir daktarai man sako, tu daugiau gyvenime negalėsi niekada sportuoti.